Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Žodžiu, kas klausot Guns N' Roses, esat kėti ir kas žinot dar yra kėti, tie žmonės, kurie naudoja ką? Hostingerio paslaugas. Jeigu jums reikia, bičiuliaičiai, mano web hostingo, cloud hostingo, VPS hostingo, domenų, kreipkitės į specialistus tokius kaip Hostinger. Ir nepamirškit panaudoti mūsų kodą PVS, nes gausit papildomą nuolaidą. Jums reikia nueiti hostinger.lt, pasvirasis brūkšnelis PVS ir panaudoti mūsų kodą PVS. Viskas taip paprasta. Ten dirba tikrai profesionalai, mes su jais kalbėjome, mes su jais bendravome, jie visada ką mums atrašo, nes jie turi visą parą veikinti klientų aptarnavimą. Lėkite ten, kurkite dalykus internete, taip kaip darėme mes, ir bus viskas čiki, piki, lėkiam į epizodą. Čiu. Ir... Ir sveiki sugrįžę dar vieną PVS epizodą. Šiandien pas mus lankosi buvęs Lietuvos ledo ritulio rinktinės narys, auksinės komandos kapitonas, kuris 2018 metais iškovoja auksą, tai yra Mindaugas Kieras. Sveikas. Labą dieną, Hybridė, labą dieną. Aš dar pridėčiau, kad vyriškiausi ūsų savininkas. Šiaip galim pradėti nuo ūsų, aš labai. Dar turim tą, mes ant trijų pralaužiam, arba ant vieno. Jo, čia tavo, mes turim tradiciją pralaužti kiekvieną epizodą pradžiai. 3, 2, 1. Nebūtina gerti, tai... Garsas geras, ne, grušnelį. Man Red Bullis patinka, skanus. Tink ar ne? Gerai. Pameni šitą? Pamenu, bet taip nejaukiai aš jaučiausi po jų. Ir taip laukiau, kad kuo greičiau jie grįžtų pas mane. Trumpa istorija. Tu susilažinai nusiskust ūsus, jeigu paimsim pirmą vietą? Taip. Ar tu... Ne, taip, nes, nu, nei čia motivacijos kažkam aš abi davė, nei ką, bet galbūt kažkam, galbūt kažkas norėjo specialiai pamatyti mane kitokį. Mhm. Čia tiesiog toksai papildomas, ne, rūbinės žaidimas toksai. Papildomas laiką ten toks, kažkoks milimetras galbūt prisidėjo į prie mūsų tos sėkmės, bet aišku, čia... Bet kaip ar tu... Tiesiog žinau, kad bus nuotaika gera, jeigu bus gera nuotaika ir mes laimėsim, tai bus dar geresnė nuotaika matydami. Aš pamenu šitą ledo ritulio mūsų community, kur... Man atrodo, mes dar žiūrėjom pieną mėnę tada, ne, šitas rungtynės. Aha. O kaip, o tu ar netikėjai, kad mes laimėsim? Tikėjau, bet tiesiog žinau, kad jau atėjo laikas pabandyti. Aš sužaidžiau kitą kortą šiek tiek. Jau ateina laikas, bet reikia taip jau su smūgiu nusimti tuos mūsus. Tai bet aišku, viskas kaip tie 18 metai laimėtas čempas, kokios emocijos buvo, nes aš kalbu dabar iš žiūrovo perspektyvos, aš buvau atsivedęs porą draugų ir jie žiūrėjo ir atrodo, nu, visai kitas dalykas, jie nebuvo matę šiaip ledo ritulio ir ta visa atmosfera ir aš nežinau, kaip jums atrodė tada tuo metu. Na čia, nežinau, šimtmečio buvo čempionatas, sakyčiau. Aha. Tikrai buvo, nu, viskas buvo to, ko mes vis jau keliolika metų svajojom apie tai būti aukštesniai lygoj, turėti geriausių žaidėjus vienu metu, nesvarbu jaunas, jau veteranas, visus į vieną komandą. Ir aišku, prie to dar stipriai prisidėjo ir pati Žalgirio arena. Nu, tai ten, šis ir tą patį savaitę, jeigu kas nebuvo, tai vienas iš tokių, kur wow, lietuviai tai gali padaryti, tai yra... Tai Žalgiris patenka į atkrintamąsias, kur prieš metus nu, pateks, čia... Taip visi kreipia galvą, jie patenka ir tada ką mums daryti, mes iš tos arenos nenorim išeiti niekur kitur, jau gandų visokiausių sklido, bet ką Lietuva ir visas personalas padarė, tai NBA lygio organizacija, tai yra, kai žaidžiam varžybos ledo ritulys, mes laisvą dieną turim, jie turi varžybos, reiškia, per naktį turi pakeisti ant ledo uždėti tam tikras plokštės, tada parketą ir tada taip toliau viską, kad niekas nebūtų pastebima. Jie sužaidžia vėl per naktį ir taip varo, pam, ir jie laimi dar, pirmas rungtynės olimpijakus ir antras laimi, ir ten taip, Mes irgi, mes kaip žiūrėjom, tas buvo tas palaikymas, žinai, tų skirtingų sportų, ir tas žiauriai žavėjo, nes tas video buvo sukurtas timelapsas, kada statė būtent areną vieną nuo kitos, tai, nu, žiauriai buvo, wow. Tai čia toks kaip mažas festivalis buvo, nes ir krepšinis vyko tam epopėjui pačiam karštie, ir ledo ritulys pasijungė į tą savaitę, tai aš... Tas Lietuvos ir ypač Kauno fanas, tai turėjo sunkią savaitę. turėjo sunkią savaitę. Tų žiūrovų buvo daug tiek krepšinio, tiek ledo ritulio varžybose. Ar
to užtenka, kad vat, vienu kitų geresnių turnyrų, kad susirinkti žmonės į areną žiūrėtą, ne, berods. Nu, ta prasme, nes vienas geresnis turnyras, toks labai geras, kad buvo. Ir visi susidomėja, visi rašo, visi kalba. Mm. Ar, tarkim, būtų gal keli geri tokie turnyrai, tai gal čia visai būtų pakelimas toksai, nežinau. Nu, manau, čia buvo toks bildinimas nuo pat pradžios, nuo 2009 metų, kai Siemens'e mes sužaidėm, irgi labai bijojom. Žais Lietuvoje, kas ateis šiamis, kas supranta, visi galvoja, kad mes išvis žaidžiam kažkai žalygo ir, ir bet tuo metu toks pakilimas ledų rytulyje atsirado ir nuo to pirmo turnyro susirinko žmonių tikrai, paskutinės finalės turnyrės buvo 8000, 7000. Čia 2009 metais. 2009 ir tada 2014 vėl tas pats, panašu, ir tada jau svajojom, kad prisikvies visus geriausius, jau iš anksto prašėm čempionato Lietuvoje po tų 14 metų. 18-ais. Ir, nu, pat visa mūsų žmonių, nes... tarsime, daug žmonių atrado ledo ritulį. Nes aš nuo širdžiai pirmą kartą mačiau rungtynės, tai čia va tada kitų mane nusivedė pažiūrėti piano meną, aš dar nesugebėjau šaibos tos stebėti. Ta prasme, čia man čia yra vis laiką pirmogų, kurie žiūri ledo ritulį klaida, žinai, kad jie va, sako, man, aš negaliu žiūrėti, nes aš per greit juda viskas. Aš kada tu gyvai žiūri. Ne, tai būtent, aš tikrai man paantrinu. Pirmą kartą reikia atsiver žmogų gyvai. Ta prasme, net ir per televizorių neberodys, kai girdėjai apie ledo ritulį, jo, žinau, tokia sporto šaka yra. Ir kai tu žinai šalia sėdė, kai aš buvau du draugus atsivedęs, jie visi drebėt pradėjo, atmasime, ten testosterono perteklius vienas, bum, tis vieną plaką, dar kažkas įvyksta, viskas žiūri greitai, visi žiūri, žiūri įdomu, žinai. Ir... Taip, labai gyvai yra, unikali sporto šaka pamatyti ir... Bet dabar vat rinktiniai buvo irgi Dream Teamas, kai tik kas praeitų zūrus, ar ne. Koks yra tas pojūtis šalia jų žaisti? Vis tiek jų lygis kitas yra, ar ne? Taip, jų lygis kitas, bet jie labai faini, kaip sakant, seniai. labai faini. Tai jie visur rūbiniai tokią atmosferą mums sudarė, kad mums buvo labai lengva. Ypač jaunesnėjams buvo labai lengva šalia jų. Nieks nesijautė. Jie tiesiog kiekvienas norėjo būti geresni už save šiek tiek, bet nebijojo, kad padarys klaidą ar kažkur nueis, nes buvo vidinė tokia bairiai, juokeliai, rimtis ir vėl visas tas toks labai geras balansas. Kaspras iš vis yra žiauri gerą humoro jausmą turintis nebuvo tas vadinamas dėdovšinos, ane, kad ten... Ne, ne, kur tu ten, Kaspras tą dėdovšiną senai suvalgė ir... bet jisai dar turi tą... Visi yra matę jo video, kai jisai daužo kitų žaidė, jisai grubiai žaidžia, ne? Aišku, jis tą turi, ta prasme. Čia jo arkliukas buvo. Bet jisai visiškai chill bičas yra, jisai žiūrio, jis tą kapą tiesiog kramto, jisai ramiai žaidžia, jis dabar jo taip mėgoja žaidimą, žinai, jisai giniui pastovi, išbėga, pump, nutrinkia kažką, bet jisai stovi kaip nulietas ant tų pačių žu, niekas ten neatsitrinkė. Tai va, tai čempionato metu būdavo rytinės treniruotis, mūsų visą laiką būna rytinė ryte ir vakare žaidė ten, dieną ilsės ir taip toliau. Tai vieną treniruotę jisai visi dedamės pilną aprangą visą laiką. Tai jisai už rytinę treniruotį užsidėjo pačiūžas, New York Knicks šortus, užsidėjo šalmą, pirštinės ir alkūnės ir lasdą. Ir be marškinėlių, taip pas nėra? Ir, ne, užsidėjo marškinėlių treniruotinius. Man atrodo, bet dabar klausimas. bet tai tie New York Knicks, įsivaizduoja šortus, mėlynius, tais oranžinė, platus, ilginės, pats New York jisai žaidės ir gyvenės. Kitos sporto šakos realiai. Jo, tai wow buvo. Tai jis taip prasižinėjo, pamėtė visi, eina savo Kaspras, viskas aišku čia. Iš varžovų komandos, kai tada žaizdavo ten prieš kažką kitą, būdo iš jų didesnis spaudimas būtent jiems šitiem žaidėjams? Zubra, aš kaip pamenu, jį dengdavo du. Tvarsime, jam nedodavo kvepot, visą laiką prie jo puldo. Zubru taip, bet jau Kasparas buvo toks mažai treniravęs, jis buvo, jam šiek tiek buvo sunkiau, tai to jis tiesiog mum daugiau davė, negu davė, sakykim, tai komandai. Sakykim, jis jau nebuvo toks agresyvus, kaip buvo, aišku, savo metuose. Bet vien savo buvimu jis labai daug davė tikrai. Jo, taip, čia daugiau buvo toks, galbūt į kitą pusę labai norėjo daug iš tų komandų su juo pasilygiuot, nubėgti, kūnų sužaisti į va tokį, labai norėjo savo pasikelt savo kartelę kaip žaidėjo. Bla, kaip buvo, jisai turėjo būti paskui priregistruotas Lietuvoje, ne, jisai Hockey Punks žaidė aukščiausią lygą iš kurį laiką, kad žaistų rinktiniai. Taip, jo, būtent, tai jeigu nori žaisti, aš priimi pilietybę, nori žaisti Lietuvos rinktinėje, turi 5 metus žaisti Lietuvos čempionate. Ir užtenka sužaisti 3 rungtynės mažiausia už Lietuvos čempionate. Per sezoną? Per sezoną, 3 rungtynės. Tai taip išsiskraidė 5 metus.
Aha. Atskrenda, 2-3 rungtynės užžiūrėmės jiems suorganizuojam. Okay. Ir vis ir padėdama. Ir kai... O kaip tu nusprendėjai padėti tašką čia taip gražiai po šimtųjų rungtynių? Daug jau taip jau viskas, jau tikrai nemažai. Aš prisižaidžiau užsienį visur ir taip jau tik reikėjo ar lik kažkur užsienį gyventi, ar važiuoti čia ir tiesiog po truputėlį taip viskas jau dėliojosi. O dar kaip gaun čempionatą, nu taip pat supranti, kad geresnio išėjimo tai svajot negali ir tikrai. Okay. Šiaip, aš truputį gal čia toks nežinantis, į koks yra amžius, iki kada žaidžia ledo ritulio žaidėjai maždaug? Ar irgi labai įvairus? Dabar, aišku, jau daugiau ilgesnis ta amžiaus riba, anksčiau, nu, 3-5 kem. Aš sakyčiau, lyginant galbūt su futbolu kokiu, tai tikrai ilgiau, nes vis tiek slysti, vis tiek slidimas nėra to bėgiojimo labai. Tai yra dabar jau žaidžiančių ir ilgiau, tikrai. Aišku, bet yra kitų traumų. Man pavyko iki 38. Man pavyko. Kiek dantų, kaip tas ir netikrų dantų sudėt? Galim šitą iškripo to. Ne, pas mane 6. 6, ar ne? 6. Liūna labai patinka, kai tarkim Instagramą žiūrėme, kokį jie vidosas daro. Sėdė visi laimingi tokie su barzdom, bet nu, tu žinai. Čia kai buvo ta komanda, Nichella, kur jie visą sezoną, nes nu, jie kur be dantų ten visi Aha. buvo, kur su barzdom, auginas barzdas jie ir jie laimėjo, man atrodo, aš nežinau dabar tiksliai. Bet kurie visi buvo belikę berdantų, nes jie nesidėdavo atgal jų. Tai kai karjera, tai jie nesideda, nes bet Aha. kada gali gauti. Tai įvairiausiai, kurie su kapom nežaidžia su apsauga, tiesiog. Taip pat, aš kaip tik norėjau paklausti, čia yra paskutinė nuotrauka, kada buvo galima žaisti be šalmo. Na čia šitas bičas žaisdo. Taip, taip. Ir aš pat nelabai suprantu šito dalyko. Tarsime, buvo iš senosios kartos jiems buvo leista žaisti be kažkokių apsaugų, ar ne, kurį laiką? Ne, tik be šalmo leista. Tik be šalmo, ar ne? Jo. Nes pradėkai, ten skaičiau, kai jie pradėjo karjeras, jeigu tu buvai pradėjęs, tada, kai dar buvo, nu, tos senos taisyklės, tu galėjai užbaigti, kažkas tokio ten buvo. Aš vat irgi, vat, nepasakyčiau tikros, kada buvo jau uždrausta, net neatsiminu metų, ir kada kažkaip visi be šalmų tuo metu, bet nežinau, tikrai tikrai žinau iš savo karjeros, kad gimė 75 metais ir jaunesni jau turėjo visi su stikliuku čiuošti. Ai. Jau turėjo iki pusės. Bet dabar yra, kad iki 18 turi būtinai grotos turėti, ar ne? Tai taip, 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 taip. Čia būtinai. Bet to prasme, čia pavojinga gyvybė gali būti, jeigu tu žaidi be šalmo. Aišku, gali pataikyti, bet kažkaip tais laikais tas ledo ritulys buvo šiek tiek kitoks. Šaiba nekildo. Galbūt netoks greitas, iš tikrųjų ritulys netaip stipriai kildavo, stipriai lėkdavo. Taigi, aš manau, buvau žiūrėjęs, kur atrodo, pasikeitė visas ledo ritulys, kada išrado pačiūžas, kad būtų apdengtas kauliukas, suprasim, kad čia būtų kieta, žinai, ir tada gaunos jau tokia pusiausvėra ir lygsvėla stipresnė, nes prieš tai, kas buvo odinės pačiūžas, tiesiog pasispirdo ir ten nieko, nebūdavo jokio greičio, nieko. Taip, taip, aš turiu dar kanadiešiškas pačiūžas, aš nedytariu, kad gali būti, kad ten čia su jums buvo žaista, nes ir peiliai kanadietiški, viskas, ir tas batas toks. Pusnaujis, tai ir mano išmera, tai aš kartais užsidedu, bet taip visai ant juoko, pabandyt kaip čiuošt, tai eina savo, ta prasme, eina savo. Aš turiu minėjį, eina savo, kad su šitom pačiūžom tu darai posūkį, nužvėriškas, greitą tokį užsukį, o tai vat ir pasižiūri, tai įsijungi tu 600 metų ledo ritulį, tai pažiūrėjau, kis posūkis jie daro. Wow, kaip senas autobusas. Lekia, nes tu negali. Tai man... Tu pačiu užver stipriai, nes to oda nelaiko. Tai man yra tekę laikyti rankose krepšinio batelių senus. Ten yra, berats, bijau pamiruoti, vos nepadas iš medžio drožlių, ten kažkokio tai pulošto daromas, ten jis, kur... Realiai va, nu tu vadant tokio bėgioji. Jo, ta prasme, ir sugebėdavo ten žaidėjai pašokti, vis tiek kažkaip tai sėdėti į krepšį. Bet aišku, ir skiriasi dėl to, žinai, ne vien dėl to, bet sąlygos. Vat labiausia, kas pasikeitė ledo ritulys, sakykime, ties apranga ir, aišku, čia technika paskui jau keitėsi, tai pačiūros ir lasda, labiausiai. O gal šiaip, tarkim, ir taktikos galbūt keitėsi, kaip keitėsi, pažiūrėjau, aš, tarkim, krepšinį, ten žinau, ten greitėja, ten jis dabar atsirado daugiau tritaškių metimų, o kaip ledo ritulys keitėsi, gal kažkokie, tai principai, nežinau, deriniai kažkokie. Tiesiog visas ledo ritulys stipriai pagreitėjo ir gynėjai dabar žaidžia kaip poliai, visi eina į priekį, visi sukasi, visi keičiasi. Toks tiesiog meistriškumo įgūdžių, sakykim, technikos lygis yra. Ai, ta prasme, kad kiekvienai pozicijai reikia mokėti visus dalykus daryti, ne, kad... Dabar į tai eina labai tendencija tokia, kad ir gynėjas gali ir į polimą nubėgti, ir polime suktis, ir vėl grįžti, ir vėl jis toks atakuojantis, turi 5 žaidėjai visur.
Anksčiau daugiau būdo, trys poliai, gyniai iš galo ten padeda šiek tiek, ten iš kažkur iš toli metą ir tik tai gynybėjom planą, ten tik taip sigynė, dar perdavė poliai ir aš savo darą padariau. Tai čia labai panašiai krepšinį irgi, seniau būdavo centras, tu stovėk po krepšių, iškelk rankas, nereiski. Nu, vat. O dabar ten, nu, ten pasipasam. Dabar nori visą laiką iš visų, vat, net ir dabar buvo tarybos posėdis šiam vaikų lygos. Tai Latvija netgi priėmė ne 5 prieš 5 žaist, 11 mečiam, o 3 prieš 3. Kodėl? Dėl to, kad 3 prieš 3 turbūt, krepšinį gal negalėčiau lyginti, dėl to, kad nėra gynėjų, nėra polėjų. Yra panašiai labai. Panašiai, tu sukiesi, tu žaidi, tu. Ir tas vaikas išmoksta visų įgūdžių, nes jeigu tu nesimokai polime žaisti kaip gynėjas, tai aš būsiu gynėjas, savo pasakai, tik gynyboj. Atimau ritulį, sužaidžiu kūnų, duodu perdavimą ir mano daras padarytas, fantastika. Jau tokių gynėjų neužtenka, nieks nenori, nori gynėjo viso, visokio. Ir bėga į priekį, ir jisai padeda, ir pats meta, ir pats apvaro, ir pats apžaidžia žaidėjus. Ir Tai tu tiesiog, čia kaip, nu, nežinau, aš ir palyginsiu su šachmatais, gal tu tiesiog labai praplėti palimo galimybės, ar varžovo sunkinį daug daugiau variantų yra, su, kas su ko sužaist tarpusavį. Ir... Taip, aišku, ir iš polėjų reikalauja taip pat dabar, kad irgi, jeigu kad nubėga į polimą, tai turi irgi bėgti atgal, irgi padėti gynyboje, visi tokie. Nes jeigu tu žinai, kad tik trys tie žaidėjai ten, tarkim, puls, tai tu gali šias tris gintis koncentruoti ir viskas, o jeigu žinai, kad panašiai penki... taip, jo. Pamėni kokį nors savo didžiausią susipuolimą ledo rytulį, kurį tu atsimeni, kur tau buvo, ne, nu, žinai, apie ką kalbu. Nu, prisiminsiu dar prieš tai, prieš ledo rytulį. Aš neatsimenu, ar tada jau čiožiau, man atrodo, jau čiožiau, nes atsimenu, kad su sesė nuėmė masinį čiožimą, tai kur visi čiožia, kur tai masinį čiožimą. Ir čiožiamės, ir aš atsimenu, kad slysenu. Ir kitas momentas, atsibundu, kad pas tėvus lovai. Ir daug mas jie aplipė mane, kad ar tau gerai, viskas gerai, sakau, jo, viskas liuks. Tai išsijungiau. Kojas į viršų, bam, ir kažkaip ir išsijungiau mane namo parnešė. Ir kažką ten, viskas, gal ir buvau ten atsipeikęs, vis mes kalbėdom, bet neatsimintos atkarpos, tai va, čia toks buvo pradžia mano. Bet kaip stipriai keitėsi paskui taisyklės, vis mano vis mažiau leidžia olimpinėse, tarkim, ne, tai tu iš viso negali labai ten kontaktuoti stipriai žmogų. Jo, vis ledo rytulys korektiškėja. Bet ar čia nėra tas, kad praranda savo šarmą? Manau, kad taip. Aš manau, kad taip, netgi ir Lietuvos čempionate mes vis pasikalbam taip tarp eilučių, bet vis bandom tą tarybą iškelti, kad nu, muštynės reikia gražinti į aikštę. Aha. Ta prasme, aš žinau, kad skamba jėkingai. Skamba žiauriai, bet aš žaidžiau Anglijoje. Tai Anglijoje to lyga buvo kanadiečių tokia, sakykime, sukurta. Jie atvažiavo, jie rodė anglams kaip čia žaisti ir panašiai labai daug kanadiečių. Tai va, ten buvo mažas NHL. Daug kart žemesnio lygio, bet visos taisyklės, visos nerašytos taisyklės, viskas buvo kaip tenai. Tai vat man teko žaisti ten 8 metus. Tai dėl ko aš sugražinu muštynės? Ne tas tokias, kur mes suprasdavom vaikystį, kur muštynės, tai jeigu užkabino, viskas iš nugaros puolį, bėgi, smaugi, ten kažką ten su lasdom kapojas, tai ne apie tokias. O apie tokias, kur, sakykim, kažkoks, kuris mėgsta muštis, ten pradeda kabintis prie geresnio žaidėjo, tas kitas, kuris mėgsta, ką tu čia prie jo kabinėsi, davai įsiaiškinam, tu čia nelys prie mano, o ką tu, čia tu, davai įsiaiškinam, nusima pirštinės, nusima šalmą, vidurį aikštės, hop, ten poro, ten tas atrodo iš šono, bet ten, kad gerai pataikyt, tai reikia meistriškumo daug turėti. Labiau, kad tu ant pačiūžų lygsvarą turi laikyti. Tu su aprangom, ten nėra, kad kaip gatvių ten tiesiai pataikys, ten nėra taip lengva tas. Apsaugos viršui, ten moka pasidengia, kas moka muštis, tai ten prasileisti. Bet man labai įdomu ir tas nerašytas taisyklės, būtent vat, muštinio metu. Ar yra kažkoks tas, kur tu, tarkim, nu jau nugali tą savo priešininką, kažką turi būti padaryti, nežinau, maikį užvers dar kažką. Kaip visas šitas procesas vyksta? Kada turi sustoti? Jo, kada turi sustoti? Nu... Ar kapoji tol, kol teisėjas privaro, sako? Ne, dažniausiai prieina teisėjas, arba tu pats... Pavyzdžiui, Angliu labai kaip teisingai, džentelmeniškai bėldus. Jeigu matai, kad tu vieną, antrą, jūs lenkiasi, jau verčiasi, tai tu jau pristabdai, viskas, tu nugalėjai, užtenka, tu visiems parodė, aš jo. Už tave kietesnis, aš už tave stipresnis. Jau matai, kad jis lenkiasi, jau galbūt kelį jau padėjo ant ledo, viskas, tu pristabdai. Žinai, toks jo, viskas, ir tas atsigi, ir esmė, kad o tą norisi išugdyti, bet čia, aišku, ne per metų metus galbūt bus, po tų muštinių atsistoja tie vyrai, apsikabina, pasibučiuoja. Jo, jo. Žanus, kad va. Malačius, drasus, jie, pažiūrėk, kiek davėm šau, kai mes pavarėm čia gerai.
kaip visiems patiko. O toks vidinis daugiau. Sakau, geriausias yra važiavimas, kad tu ateini ledo ritulio, jeigu yra muštynės ir dar tipo bolidus muša, visą ledo ritulį gavai, žinai? Tai va, esmė yra, kad Lietuvos čempionatė, mes kokį pank žaidžiam, yra techniškų žaidėjų be proto, rinktinės būsiu, rinktinės žaidėjų, viskas būna gražiai sužaidžia. Bet jeigu tik nėra žaidimo kūnų, jeigu nėra muštynės, tai tas žmogus, kuris labai nekerta to ledo ritulio, jis atėjęs į tą areną, nu ir žiūri į veidus, pasižiūri taip maždaug nieko, bet ei, nu tai biškai. Tai yra toks savotiškas prieskonės ar žiūrovai. Toks. Būtinai, ta prasme, yra tų tokių vadinamų znatokų, kurie ateina ir jau ten mato tą perdavimą gražų, kaip ten prasisuko, pasikeitė metę gražiai ten ir taip toliau. Betgi daug ateina, kurie ateina šou, ta prasme, tai kaip, tu, važiuoju, šou elementų trūk reikia. Žinai, krepšinėje, irgi aš čia vėl lyginu su krepšiniu, savo, kad, bet, pavyzdžiui, nu, manau, kad krepšinėje gal tokių muštinių neturėtų būti, nes, kaip sakė, yra ten ir apsaugos, ten kitaip, kitoks yra, ta prasme... Krepšinėje tai ne. Pavyzdžiui, daug įdomiau būna, kai būna tokių susikibimų, tarkim, kai ten krentant kamulio, kai ten, tarkim, Rytės Žalgirių žaidžia, būna tokias, nu... Tai ta tokia kova, žinai. Ar tai muštynių, kur būna, tau iš karto įdomiau žiūrėti, tu matai, kaip vyrai toj kaip Sietlą pusės kitam. Mes kažkada su broliu kalbėjom, kodėl ledo ritulys patoks yra, nu, taip, kodėl mušas, žinai. Mes priėm tokios išvados, kad, žiūrėk, visų pirma stoji ant pačiūžų ir tai jau nestabiliai, šaiba yra mažytė, dar tau kiša lasdą, tu toks nervuotas tampi, kad tau reikia tą visą, žinai, tą šūtą, kur tu prikaupi, tau reikia jį kažkur išliet. Tu ten porą kartų apsikeitė ir viskas, žinai, nėra taip, kad tu, nežinau, gal ir yra, va, irgi įdomus klausimas, kur tarkim būdavo per futbolą kartais. Kad sako, va, žiūrėk, matai šitą, va, reikia paėti pat ką tą jam pakeis, žinai. Arba būdavo ledo ritulį toks dalykas, va, sako, matai šitą, va, šitą dabar reikia atjungti ir išjungti. Jo, taip, būdavo. Kur tu lauki kitų varžybų, žinai, tu žinai, kad žais šitas, va, šitą tai aš paimsiu. Žinai. Taip, būdavo, taip, tai ir NHL daug metų, dabar jau mažiau, dabar jau tų policininkų vadinamų, kurie ten saugo, tuos geriausius žaidėjus, tai jų beveik nėra. Jau net ir sakyčiau, net nėra. Anksčiau tai būdavo, kur saugo savo ten geriausią žaidėją. Aha. O kito darbas to, tam geriausiam žaidėjam pastoji jį an jo lipt. Žinai, kūnų žais, jam neduot žais, tik prisprima ritulį iš karto an jo. Iš karto, žinai, jį provokuoti iš galo, galbūt patampyt, kai teisėjas nemato provokuoti, ką tu, ką... Tai realiai, ar ir komandoj kartais tave mokydo kaip provokatorių būt? Nu, turėsime... Tai buvo pas mus tokių žaidėjų, kurie žaidžia ten, trečiam penkete, kažkaina ten, pat atsigina, atsipuška, bet jo pats pagrindinis tai čiorpin, nuvary, ten kiekvieną, tu iš šitų Europos, tu kiaušinis, tu ką čia atvažiavai, čia darbus vokta tvariai, tai. Pavyzdžiui, tarkim, irgi seniau irgi labai būdavo įvairiuose sportuose, ten, tarkim, sakydavo, o čia serbų mokyklo, ten įgnypti, ant kojos užminti, ten per krepšinį, ten kažką dar, nu, ten iš šoną pabaksnuoti. Ir būdavo, kad tokių žaidėjų, kurios labai lengva išprovokuoti, ten tarkia, atsisuka, trenkia, viskas. Nu va, serbai. Užsidėk ausinės šiek tiek. Vienoje vietoje. Aš norėjau, kad užsidėtų vienoje vietoje ausinės. Gerai, galėsiu šitą papasakoti šiek tiek, dėl ko čia taip įvyko. Jo, gerai. Čia mes jau atsukom iki tos vietos, truputį kitos. Aha, toj padidinsim ir paleisim. Čia Mindaugas Kieras, berods. Mindaugas pradėjo. Ne, Mindaugų Kiero jau nėra, jūs yra. Čia Pliskauskas. Pliskauskas, nekiek nedvėdamas, iš karto atakavo varžovą, kuris puolė mūsų vartininką. O toliau jūs viską matote patys. Čia buvo, ko gero, Lietuvos istorijai rimčiausios, ne tokios? Jo, rimčiausios muštynės. Tai rimčiausio, kas buvo prieš tai, kad toj mūsų, va čia buvo žemesnė grupė, kur mes dabar žaidžiam, tai visi žinojo, kad finale susitiks serbai ir mes. Na ir taip iki pat galo ėjom iki to finalinio įtampą, buvo didelė tarp mūsų, tai žinom, kad toj susitiksim ir jie, mes jūs taip sunešiosim, taip jau jie norėjo mus. Ir viskas, išėjom tik pati pradžia vieną, antrą, trečią, ketvirtą ir jau antram kelinėjau, jie suprato, kad viso gero, jie karšti, mes nepasiduosim. Iš karto puolė ant Andriaus Kaminsko. Ar vartininko taip? Ne, čia vat nerodo pradžioj mūsų, tai antram kelinį šoko Andriaus Kaminsko gynėjo žaidė, Andrius Kaminskas gynėjas. Tuksai, čia jau vartininko už parą. Jo, čia nėra nufilmuota, okay, aš nežinau, okay. Nu, tiesiog čia buvo įdomiau negu ta filmuota, kas buvo su mumis. Tai antram kelinį ant Kaminsko, ten muštynės ir iš karto puoliu, nu, čiožiau prie jo, kitas ant manęs, aš dar su juo. Tai mūsų nėra, mūsų antram kelinį jau išvarė. Čia sako, Mindaugo Kiero jau nebėra. Jo, tai mes antram kelinį stebim, išėję. Ir taip išėjom iš varžybų, nu viskas, mes jau baigim. Nu nieko, aukso medalius turim čia, nieko baisausi. Ir tokia
užsikūrė mes, tripsėdami ir užsikūrė ir taip čia buvo. O tai tarkim... Čia Elektrėnuose žiūrovų nemažai, tikrai buvo daug, pilna. Tai čia buvo toks... Ir čia buvo, yra tokia taisyklė, ar jinai yra oficiali ar neoficiali, kad negalima vartininko atakuoti? Taip, jo, vartininkas saugomas yra. Negali, jeigu jis išėjęs iš vartų, tu negali nei kūnų žaisti nieko, tu gali atimti šio... Rituri tik pakėlęs lazdą, ar ten išmušęs lazdą, bet jo liest negali. Aš iš aplomai pastebėjau, kad... Tai ledai... specialiai, čia buvo specialiai provokacija pažiūrėti, ar ant kiek pas mus dilikiaušai. Žinai, ar mes ginsim, čia neginsim. Gal čia... Nes akivaizdžiai tiesiog įsibėgėsim. Jo, gal čia serbai, sakys, pažiūrėsim tie lietuviai, kiaušinė ar ne. Aha. Davai, išsibėgėjo, tai gerai, kad mūsų ginės iš karto, be kalbų, tik čia. Ten du netgi, man atrodo, aš kalbėjau. Jo, buvo ten geras. Ir va čia va, buvo, kad netgi muštinės persikėlė, jau čia aišku, jau perkaito viskas susprogo ir netgi į parterį, ta prasme, ant žemės persikėlė jos. Jo, tai va čia tai negražu ir taip neturi būt, bet tai čia serbai patys išprovokavo ir aišku, ir mūsų turbūt žiūrovai tokie maždaug ant suliuko kažką, tikiu, kad užmetė. Tai vat dar prisiminsiu jokingą dalyką apie šias muštynės, kad žaidžiau Anglijoje, jau po šių muštynių praėjus, sakėm, 6-7 metam, man atrodo. Ir sėdžiu rūbinėje ir girdžiu anglai kalbą. Eik tu savo, mačiau per YouTube'ą tokias varžybas, žinau, kokios beprotiškos. Ten žiūrovai iš lazdų mėtosi, mušasi, beprotnami, sako, ten ką ten. Sako, tokie, aš girdžiu ir tai mano ausis jau gaudo panašius dalykus, kad aš kažkur šitą girdėjęs, kažkur matęs. Sako, spalvos ten kokios marškinėlė buvo, geltona ir mėlyna, supratau. Viskas aišku, ar ne? Okay, geras. Man žiauriai įdomu šiaip apie vartininkus. Ai, aš galėjau, mes tai diskutavom prieš tai. Čia komentatoriai sako, kad biuros Martynas Šlikas, sako, nuėmė marškinėlius, sako, tai čia tai įrodo pergalę jau jo. Nu, jeigu nuėmė marškinėlius, tai čia jau šakės. Ne, čia jau skaitas, kaip vėlė patimti, ne? Čia jau visiškai, ta prasme. Nes ir ta prasme, tai čia yra toks kaip nerašyta taisyklė, kad tu jau pralaimėjai. Dažniausiai, kaip žiūri, tai atrodo užmauna, žinai, tipo pasiema. Tai čia nais mūsų lygiai tokių marškinėlių nieks negamino, o NHL, man atrodo, dar dabar, bet anksčiau tik faktas buvo, tai gamindavo marškinėlių vidiniai pusiai, tokie diržai, kurie prisisega prie šortų. Aišku. Bet neduok dėlę, žinai, numaus, tai čia yra apjuokins per visą pasaulį. Tai. O tu po to turi gražinti jos, ne kažkaip? Nu. Ne, aš manau, aš abejoju. Tuos marškinėlius, tai gražina. Ai, gražina. Tikrai nesinė. Man tai būtų smagu, kaip trofėjus. Ne, pas mus nėra kaip futbolė, kad marškinėlis keisim. Nes po to, kad irgi čia tam video yra matoma, kad jie bandė susirinkti savo daiktus, kur kieno, labai sunkiai, kol atskyrė, kur kieno daiktai yra išmėlyti. Nes ten buvo masė tokia daiktų. O čia geras Švedavičius, labai jis taip gatviškai. Ne, jie negali nusiimti pirštinių. Kaip nerašyto taisyklė. Taip, tai visi taip daro, kadangi su pirštinėm yra nepatogu muštis. Bet jeigu nusimėti, jau vien tik tai už tai, kad nusimėti pirštinės jau... Bet čia buvo toks riot. Čia jau toks... Ir čia po to dar buvo, kur jie atakavo žiūrovus kažkaip su lazdamtiniais. Ne, čia jau truputėlį per daug. Kalbant apie vartininkus, ar vartininkai yra stabilaus proto? Nes jie tiek stres. Aš mačiau, kaip tu smugiuoji, tu turi tą bitą. Turės metu užsimėti ar ne, ir iš gynybos tu pašauni. Ir kaip jie išgyvena stresą, tavęs aš nesuprantu. Vau, wow, vartininkų iš tikrųjų yra sunki. Dėl to ir vadina vartininkas pusę komandos, nes nu, tikrai ir tos, ir tos turiu mokyklą, kokį pangus vaikų. Tai ta prasme, vartininką prikalbint, kad jis stovėtų, jis pradeda stovėti, lyg faina. Tada pradeda vaikai mėtyti vartus, galvoja, žiūri, kurie meta. Jie vanoja, būna vartininkas užsisukęs, jau meta. Jis pasiruošęs, mes jam nesvarbu, kas vartosi, ką jis ten daro. Nosi krapšto ar kažką jis meta. Tik į profai meta, tai tu žinai, kur meti. Tu meti kampus, kur skilutė, kur taikysi, o vaikai kaip mokosi, jie meta bet kur. Tai vat per tas kitą pusę vaikus, kad vaikai, kad vartininkas pusė komandos, kad vartininką reikia išleisti iš ūbinės pirmą, kad laimėjus pergalį bėgi pas vartininką, kad vartininkas suprastų, kiek jisai atsiduoda. Nes, aš pastebėjau labai, kad ypač ledo rytulį vartininkas užima labai aukštą poziciją, labai gerbiamą poziciją. Labai gerbiamą, tiek ir iš komentatorių pusės, žinai, kai rodo highlightus kažkokios, ar dar kažką, nu, vartininkas yra dažnai paminas, negu kažkokia kitose sportose, kur būna. O pavyzdžiui, tokiam... tai tokios tradicijos, kad turim tą vartininką labai ir ant rankų nešiot, ir nes nu, tikrai sunkus darbas. Nu, va, nuotraukų, kad pasitai, čia yra iš senojo ledo rytulio pasaulio, čia kai dar šalmų normalių nebuvo. Tai yra vartininkas, jo. Kanadietis lenkų kilmės. Čia vienintelis, legendinis yra. Tai, ne tik veiras, bet ir pečiai visi kūnas. Įsivaizduok, ant kiek anksčiau atrodo, ledrusis buvo raf. Anksčiau buvo, vat, jo laikais, tai buvo, nu, nežinau, turbūt kelios taisyklės.
Mhm. Aš įsivaizduoju kelias, kad tenai... Nepjautis peiliu. Jo, maždaug. Su lasda jau ten taip jau akivaizdžiai nekalti galvą. Mhm. Bet dabar asme įsivažiuoti, čiuošti šalkų, nes į barzdą kalt. Mhm. Ten va tokių va taip veiktų, ten varydavo vyrai kaip... Ten to ir susirinkdavo, žinai, dažniausiai. Visiškai. Jo, kalbant apie vartininkus, man šiaip įdomu, nes, pavyzdžiui, futbole yra tas... kad vartininkas gali ten 8-9 minutės tobulai žaisti, bet padaro vieną grubę klaidą ir tada visus metus ten jį drožia, ten porą metų atsimena. O taip yra ledo rituliai, ar yra labiau gerbimas truputį? Tas, ar gal... būdai, kad... ten kokia kai kliurka labai prasileidžia, žinai. Ai, net iškart, nu, aš tikiu, kad ir futbolė turbūt taip. Galbūt, vat, man mintis pirma kilo, kad ledo rituliai gal įvarčių daug įmušama. Tai jis gali, žinai, reabilituotis kažkaip labiau. Ta prasme, mažai rungtynių, kur būna 1-0. Žinai, toks, kur viena, ten kelios progos, o ledurių vis tiek būna, 3-2, 5-1, 5 tokie daugiau, žinai, gali tą vartininką ištempti, lengviau ištempti, aš įsivaizduoju, negu futbolė, kur ten keli šansus gauni, kur 0-0 gali baigtis, 1-1, man atrodo taip. Ir kada nors tau teko matot, kokio greičio tavo yra, aš vis dar noriu įtikinti žmonės, kiek sunku būtų vartininkui, kaip parskrėjęs šaibą 130, O šaibo kas yra? Gumos galas su du metalas susuktas, ne? Ne, yra toks kaip kaučiukinė guma. Kaučiukas su guma, jinai... Kiek sveria? Kiek sveria? Šimtas, kažkiek 150? Nežinau, nepasakysiu. 200, nežinau. Aš nepasigūglinu. Bet jo forma yra aptokį ganėtinį, ta prasme, nu, skrydžių metimui tam. Tai jis yra, nu, čia ne vien svoris ir ne vien medžiaga duoda, bet ir pati forma duoda. Jo, jo. Ne, tai jos, tas slidumas, užkabinimas, ta technika visa, tai su naujom lasdom. Tai dabar išvysto 140-150 km per valandą greitį. Žinai, kalą tokį. Patikėk. Patikėk, skrieja. Tai vartininkas realiai pamato pradžią metimo ir tada, ir tada jau ten laiko pirštinę. Ta prasme, jeigu jis nemato pradžios metimo, kai nueina rytulys nuo lasdos, jisai greičiausiai jis nepagaus. Nu, dažniausiai nepagaus. Jis turi išėjo ir tą trajektoriją jis turi jau numatyti, kur ten maždaug kaisi tą pusę. Aha. Iš toliau. Okei. Okay. O, kai tu vaikus treniruoji ir va, apie tą grubumą kalbant, kaip jį išmokyti to tokio džentelmeniškumo ant to ledo? Tai čia geras klausimas ir manau, kad treneriai labai turi tai kreipdėmės stipriai, nes jeigu čia tik paleisi, tai jie ir bus tokie, nu, neturės teisingų taisyklių. Tai treniruotis metu visą laiką, negali praleisti prokistin, užkabinimas, 2 minutės. Ten eik praleidi keitimą tas, toch, į nugarą negalima, tabu, gavai, iškart būna išvarau ištreniruotis, jeigu kalai į nugarą. Taip. Jeigu dar matau, kad taip specialiai pamatau, viskai ištreniruotis. Taip tik per tą, nes jeigu tą praleisi, varžybose, aišku, teisės į baustą žaidėjai ir baus ir sėdės, ir jis nesupras, kodėl čia mane varo, čia nebuvo, čia reikia pasiginčyti. Tai viskas tuose treniruotėse toksai. O kaip šiaip tarp vaikų, kaip sekasi... Ir žaidimo kūno nėra iki 14 metų. Ai, nėra visiškai, ne? 14 metų. Kaip tarp vaikų autoritetą tą reikia išlaikyti, kad to pačiu ir gerbtų, pakankamai bijotų, bet ne per daug. Ta prasme, jo, man to labai sunkus dalykas, kad nes aš arba, manęs arba bijo, kad ir kokį ten dalyką aiškinu, arba manęs negerbė visiškai. Klaipėdoje aš buvo vienas toks treneriukas, buvau užmatęs, mano tėtį žaidžia irgi ledo ritulį. Ir jie žaidė prieš kažkokią vaikų komandą buvo ir ten buvo treneris, nu ten vaikai daužė jos, ten žinai, jaunatiškas maksimalizmas įvarčius mušo ir taip toliau, bet treneris visas varžybas pyko ir toliau šaukė, jis ten kažką rusas buvo, aš niekas nesupartau, bet aš matau, kad tie vaikai įbauginti sėdė, žinai, kurie tiesiog tokie... Nu, įvairiųgi trenerių yra visokių, aš nežinau, ne, tai aš noriu, kad vaikai žinotų, kad atėjant ledo, Mes turim dirbti, mes turim mokintis, mes turim būti, nu, kiek įmanoma susikaupę. Ten treniruotis aš būnu, nu, kaip sakant, užsivedęs. Būna visko, bet... Aš kodėl klausimės... Nu, bet kažkaip visą laiką stengiuosi tą ribą išlaikyti, kur reikia, op. Bet visą laiką duot pozityvų feedback, kiek įmanoma daugiau. Visą laiką, mano laikais to nebuvo iš vis. Ta prasme, tu kaip padarai žiauriai gerai, tau niekada trenis nesakys, jam pasakysiu dar iš vis nustos treniruotis. Panašiai, tai tokį turi būti vidurys, kur taip, kur... Nes aš esu girdėjęs apie tave konkrečiai iš kelių pažįstamų, kurie ten lankydavo seniau, kad tu turi tą pagarbą tų savo žaidėjų, arba šiaip kitų žaidėjų pagarbą, ir ta prasme, man atrodo, jinai neatsiranda vien ar per jėgą, ar per gerą žaidimą, ar tiesiog čia toks yra kaip kompleksinis dalykas, tikriausiai, ne? Noriu, kad vaikai prie manęs jaustųsi gerai, su pirma, tai aš kada reikia su jais autobuse visur. Aš pradedu tikėti, kad viskas yra
taisyklėse, tradicijose ir panašiai tokiuose, kaip pavyzdys. Mano metu vaikysiai važiuoju autobuse, tai ten treneris ten negali rėkia ant mūsų, negali susidėlioti, nes nebūdo aiškių sudėliotų dalykų. Kas ką turi daryti, kas už ką atsakingas ir panašiai. Kaip pavyzdys, mes dabar važiuojame į Latviją žais, tai sakykime, mes važiuojame ten nedaug važiuoti, 3 valandas tik tai važiuoti, tai priekyje žiūri filmus, filmukus, nežaidžia, bet žiūri filmus, filmukus, čia jų laikas. Ir viskas jie. Vien su kitu dalinasi, ką jie žiūri, atsėda dviesi, smagu. Tada žaidžiame varžybas, tada jau mano laikas. Sakau, vaikai, čia yra mano laikas. Jeigu kažkas nesikaupęs, nesakau, tu aš tau daviau savo laiką, tu važiuojant į priekį, dabar mano laikas. Važiuojam, tai mes žaidžiam varžybas. Tada grįždami atgal po pietų, vėl jų laikas autobuse. Mes juos išgrėžiau per tas 3 valandas ir teorija prieš varžybas ir komentaras po varžybų, tada visas ledo rytulis 3 valandas vyksta visų pusė. Ir tada jie atgal jau savo gauna laiką. Ir tada jau aš kaip toks jaunas treneris, galvoju, ateina pas vaikus žaidimai į gyvenimą, stipriai ateina. Tai ir ledo rytulyje bus kažkaip tą žaidimą reikia pabandyti, nes su nežinau, su nieko nepasitarsi, nes su tų vyresnių trenerių tarsi, eik, tu neduosiu, čia nežaidžia, čia tu namuose prisižais. O aš pabandžiau šį sezoną padaryti, gal duosiu jiems žaidimus atgal žaist. Ir kas man iškart nustebino labai stipriai, kad pasijungė visi žaidėjai žaist. Nes kiekvienoje komandoje vis tiek yra 1, 2, 3, kurie nebendrauja taip stipriai. Nėra tokie social su kitais. Ai, ta prasme, tarpusavį gyvai, jie važiuoja atgal ir viskas pasijungia online ir jie ten grupėm 4-5, bet visi žaidžia, visi dalinasi. Visi autobusą šneka. Aš kaip tik galvoju, kad jie įlysta žaidimą vienas ir jis vienas varo. Yra. Ne, autobusas užė nuo pozityvo, nuo tokio, wow, kaip tu sekėsi, žiūrėk tą, tu padarėš tą, aš tą perėjau, čia tą, ateik, tu su manim žais dabar gerai, iš vieno autobuso galo į kitą. Benjaminai su manim žais gerai, davai, su manim dviese, varom, viskas. Vieną kartą jie netidavė savęs man per varžybas, nesusikaupė, čia, matau, vaikus kiaurai, turi pažinti vaiką kiaurai. Yeah. Jeigu vaiko kiaurai nepažįsti, aš vat nemėgsiu. Nors ir ten koks vaikas mažiau komunikalus, aš dar daugiau turėjom skirdėmėsio, kad aš jį pažinti kiaurai. Ir net pas su mama pakalbu, iš tėvų pakalbu. Kur jo vinis, ko jis mėgsta, ko nemėgsta, kad kuo geriau jį pažinti. Tai žodžiu, tai atgal kelionė, aš sakau, nu jūs, negausit žais, aš jūs pamokysiu dabar, negausit. Tai eina savo galvos, grįžom į mano vaikystę, vos neiš kojos, už nosis, autobusas lūžta, tas man tą padarė, tas man tą, ten vyresni autobuso galė sėdėjo ten jaunesnių, tada kitą kelionę sakau, palaukit, vyresni, davai į priekį autobusą, jaunesni į galą, ten kur smagiausia visą laiką. Taip, nežinau, taip kažkaip tai bandai prisiminti. Šiaip labai stipriai pasikeitė, ar ne, ledo rytulys Lietuvoje, kai atėjo vokietis treniruoti hakei, ar ne? Olandas, ar vokietis buvo? Jo, labai geras man tai klausimas, ta prasme, prisiminimas Bernto, tai čia yra esminis dalykas, kad žiauriai gerų laikų, fantastiškų laikų, nes mes prieš tai turėjom kelis trenerius ir vieną turėjom Rusijos gerą trenerį, bet jis kito mentalitetų iš to, kur mes jau norėjom išeiti. Išeiti. Ir jis vis tiek buvo pakvestas ir mes supratom, kad tie metai buvo žiauriniai, noriu prisiminti, prisidarėm visokių nesąmonių ir ten labai blogai nuskambėjo ten tas mūsų čempionatas su juo. Ir po to dar kitą pasakėm, nu ne, vakarietišką trenerį mes norim. Mes laukiam, mes jau kitokie. Mums nereikia, kad ant mūsų juotų, kad ant mūsų ten roštų, kad normalus. Tai atėjo Berndas, pirmą rūbinį įžengęs, su visais perėjo, pasisveikino, kaip sakant, vos ne už džimbalų pajudino kiekvienam, žinai, kaip vyrai, kaip atrodo, kaip malačiai, toksai visas, nu dabar smė iš karto. O čia va. Tiesa buvo, kad jis iš idėjos dirbo, jisai jokio atlyginimo nieko? Jo, iš idėjos. Tiesiog per tą gyvenimą jisai daug ir vieną kitą versliuką turėjęs ir o kaip jisai aplamai sugalvojo, nu tipo... Jį tiesiog mes netyčia atradom. Ta prasme gausi, kad jisai turi inventoriaus parduotuvę Vokietijai ir mūsų vienas turi ir dabar inventoriaus parduotuvę taip pat. Ir jis Vokietijai per inventoriaus kažkaip tai kelius iki jo daėjo ir sako, jo, aš ir treneris sako, va, ten treneriaus labai daug buvo treneris Vokietijos lygose, Amerikos netgi lygose ir su Amerikos rinktinė. Buvęs, bet visur buvęs antrų trenerių. Antrų arba kokiu nors trečiu, arba patarėjų, ar ten kažkokiais administraciniais klausimais netgi.
Bet niekada nebuvo pirmo. Tai vat mes taip ir užtaikėm, kad jam pasiūlėm pirmo trenerio vaidmenį. Čia buvo geriausias sprendimas. Jo, čia jam buvo Lietuvos ledo rituliai. Čia buvo gyvenimo švis viršūnė. Ir jisai tą Lietuvą pamilo ir čia jisai labai dažnai atvažiuoja ir jisai gerbė. Ir... Bet esmė, kad toks žmogus dar davė kitą jo pusę treniravimas. Taip, ta laisvė, tas vakarietiškas požiūris ledo rituliu. Bet kitas dar davė jo ryšiai. Jis antie komunikabilus, jis žodžiu pažįsta, nu, tretijakus, visas legendas, visą ledo rytulį, visus NHL trenerius. Važiuoja į kiekvieną seminarą, į kiekvienus simpozijumus. Tai jis buvo dar toks raktas į pasaulį, mums mažai lietuvėliai, buvo klasė, ta prasme, kur nuvažiuoju. Labą dieną, aš Berną Hakį pažiūrėjau, eik, tu Berntas, wow, yeah, yeah. Tas, mes tada su juo, taip, tas, taip. Tai dar daugam labai padėjo, va, jo tie ryšiai. Išvažiuot jaunimui žaist, kažkur tai čia daugam ir... O, pavyzdžiui, apie, kalbant apie inventorių, aš nesu matęs kainų, nes pats niekada nežiūrėjau, bet man tas minėjo, kad jis yra ganėtinai brangus, ne? Jeigu vaikams ypač... Jo, inventorius brangus ir taip visą laiką pagalvoju, kad su tom technologijom, atrodo, jau turėtų jis piktas inventorius. Bet vis tiek, marketingistai, taip tą pedalą užspaudė, tos pačiūžos dabar dar lengvesnės, dar... dar, kaip pasakyti, lengvesnės, greitesnės. Ne mažiau lūštančios. Bet ne mažiau lūštančios, žinok. Ne mažiau, va tas yra. Jo, tu mano broliai tai sulaužiai pačiūžus. jisai papasavo tas pačiūzą, ar pastabdė, ar užkliuvo, kai jis atšokalo. Galbūt jau laikas buvo. Laikas jau tam pačiūžom buvo. Ne, geriausiai yra, kai nusiperka naują lazdą. Nauja lazda, čia nauja brangi lazda ir pirmą treniruotę sulaužė, ją kažkaip užkabino ir būna, paskui su ašram žiūri, minus 100 eurų. Mes taip jaučiam, žinai, kai vat lūštą lažą žiūrim, gerai, 100 eurų, 100 eurų. Geriausiai koks krepšinis yra dėl to, būtent, kad ten realiai tu reikia kamulio ir kad bent vienas kilė būtų, į kurią mėdėt. Sunku, tai vat ir sunku ir mokyklom, ir akademijom vaikų, kad nori tiem tėvam padėti kažkaip, tai ir kad... Valstybė padėtų, nes ta prasme... Tai va, aš vėčiau, apie ko norėjau... Ta prasme, vaikui ir ledas kainuoja, už tai būrelis iškart brangus, nes ledas kainuoja daug. Ta prasme, daug, atrodo irgi, turėtų jau tas ledas pikt, vis tiek jis kyla į viršų kas metus, važiuoja. Ta prasme, rinktinės varžybos provo, kad yra susidomėjimas ir labai didelis yra, žinai, ir ta prasme, mūsų hockey punksas, kai žaidžia su pačiu Kaunu, nu, žiauri fainai yra pažiūrėti, arsime, aukštas lygis, visko yra, tikrai galiu pajust tą ledo rytulį, žinai, ir vat nėra kažkokios normalios bazės sukurta Lietuvoje, ledo rytulį, žinai, vystyt. Čia būtent, tarkim, dėl to vaikų, yra kažkoks finansavimas apskritai, nes man atrodo, kad kartais, kad tiesiog privatus klubai, ne, vos neišlaiko. Jo, tai skaudu, tai girdėt, bet kažkas to nori Lietuvoje, kur sėdi tarybai, kažkas to nori, kad Lietuvos akademijos mokyklos būtų nepriklausomos. Nes mes, pavyzdžiui, Europoje vieninteliai, fenomenas, 12 akademijų mokyklų, 9 iš jų, ar net 10 privačios, dvi valstybės. Bet kita medalio pusė. Tos mokyklos, kurios privačios, nu, tai jie privatininkai, jie blizga. Tos mokyklos nori būti geresnės, konkuruoja var. Tos, kurios ne, skiriasi. Yeah. Skiriasi. Ir ta prasme, ir rezultatai, ir viskas jos kitokios. Tai... Aš jau pažiūrėjau, esu girdėjęs, kad daugelis, tarkim, ir vakarų Europos šalių atsisakinėja tų valstybinių mokyklų, tarkim, krepšinio futbolo ir irgi eina vis labiau į privatų tą verslą, realiai, nu, nežinau. Nu jo, žinai, tas konkurencija auga ir tu vaikas kitaip. Jo, ir tu žinai, kad nu, tėvai visą laiką, ta prasme, bus, o nuo valstybės, nežinai, vienais metais bus, kitais ne, čia pasikeis valdžia, ta toksai. Bet čia kalba eina šiaip apskritai apie elementarią paramą, nu, kažkokia tais, nežinau, dėmesį, nes dabar jo realiai, man atrodo, nėra visai, ne? Nu, kažkoks minimalus yra pačioj asociacijoj ledo rytulio, kur čempionatus padeda rengt, finansuoja čempionatus kažkiek dalinai ten, bet šitoj vietoj padeda. Čia realiai yra suinteresuoti asmenys, jau aš turiu meni, kad iš tiesiog valdžios atstovų kažkokių. Taip, bet lyginant, kas buvo anksčiau ir kas dabar, kaip valdžios atstovai dabar, kokios tarybos yra vaikų taryba, kur susėda ten 8-9 tarybos nariai, tas pats yra vyrų. Anksčiaugi buvo vienas prezidentas, viskas sprendžia. Jis ir lazas nešiojas, ir tą daro, ir tai tą, ir tokiojame aklavietėje, jis kaip primė sprendimą, tai primė sprendimą, jokių. O tai už tai mes ir 10 metų, 12, už tai ir kylam į viršų. Ta prasme, po biškį visoji mus kyla. Jau ir giria kiti Europos, kitos Europos šalis, kaip Lietuva sako varo, kaip jie dirba, kaip čia nusikleičia. Žiūrėk, į kokį lygį eina, žiūrėk, vaikų daugiau, žiūrėk, vyrų komanda vis aukščiau. Po truputėlį, aišku, didžiausias turbūt yra progresas, bet didžiausias
Vaikų skaičius norėčiau didesnio ir pačių čiožyklų skaičiaus yra. Mažai. Jo, nu, jeigu Akropolio ledo, ant Akropolio prasme, ledo yra užaugyti Lietuvos ledo ritulininkai. Su tiek ledo aikštelių mes žaidžiam tokiam lygį, yra kažkas neprotingo, kažkas nesamoningo. Akropolis daug prisidėjo, ne, kad yra bent 5 papildomas aikštelės. Akropolis, jo, tai didelė mokykla, viena didžiausių mokyklų yra Akropolio vaikų. Tai šakės. Tai, čia gerai, kiek čiožyklų? 7 čiožyklų, 6-7 čiožyklus. Jo. Tai Latvijai, nežinau, 100. Ta prasme, na, mėsė po vieną. O Latvijai tikrai yra žiauriai kieti. Žiauriai, ta prasme. Tas čia... Ta prasme, gilios tradicijos, ką kiekvienam kaimelį, žinai, kiekvienas treneris geras, žinai. Uh-huh. Bet vat, mes jau kokie 5 metai, ne mano mokykla, bet vat, Lietuvos kitos mokyklos ir Vilniaus važiuoju Latvijos čempionatų žais. Ir žinok, neatsiliekam. Ta prasme, aukščiausiam lygį žaidė pernai mūsų... Viena mokykla, tai kažkur apie iš 15, 5, 6, 7, tai taip apie viduriuką, tai ta prasme, kad mes jau turim nuovoką, lietuviai tie jaunieji treneriai, kaip treniruoti ir lengviau dabar treniruoti, negu sakykime, kaip lengviau. Formacijos daugiau. Anksčiau tai turėjai iš ką treneris mane anksčiau mokė, aš dabar perduosiu. Jo. Ne, dabar seminarus važinėju, savo ką mokė tada. Pamiršk. Sako, viskas keičiasi, žinai, tendencijos, kitoks prieimas, viskas kitaip. Sako, pamiršk, viskas kitaip dabar. Labiau, kad yra YouTube'as. Tai va, tai yra YouTube'as, sakykime, aš turiu Instagram'ą, čia nepasakys. Geriausias man patinka, čia mano stiliui patinkančias, kaip aš noriu, kad mokykla atrodytų, užsilaikinęs ten Instagram'ui geriausias akademijos, žinai, pasaulio mokyklas. Aha. Ir vis užmetu akį, į kurią pusę jos linksta. Kur ten ta lasdai, kurią pusę viniojasi, kas ten ką. Ir jau savo maždaug. Šiek tiek pakopijuoji, kažką savo pridedi ir taip. Ir. Čia buvai minėjęs, vat, yra ta vakarietiška mokykla ir ta, nežinau, nu yra dvi lygos, ar ne? KHL'as didžiausias ir NHL'as. Ant kiek jos skirias, kokios yra ten skirtingos, nežinau, mikroklimatai galbūt kažkas? Yra, tai aišku, NHL'as vis tiek, kad ir dvi, bet NHL kol kas yra geriausia lyga pasaulyje ir visi ten nori žaisti ir pabandyti savo laimę. O, sakykim, daugiau, NHL'e daugiau verslo, aš sakyčiau, daugiau viskas iš žiūrovų, iš to, iš toks visas, visai kitoks man toks modelis. O KHL'as vis tiek daugiau rėmimas, va tokie visi daugiau, neaiškai ten pinigai sukasi, bet daugiau tokie. Jo, okay. Ir skiriasi kažkaip aikštės, ar ne pačios? Aikštės taip aikštės skiriasi, aikštės mažesnis. NHL žymiai mažesnis, daugiau kontakto, jis ledo ritulys greitesnis. Akį žiūrisi man visą laiką. O kaip būna čia piratė tarptautinį, palei kurios žaidžia? Tarptautinį žaidžia pagal KHL. Ai, pagal KHL. Nes čia panašiai kaip irgi, vėlgi su krepšiniu, su krepšiniu, kad irgi skiriasi aikštelės. Tarkim, NBA yra kaip tik praplatina jas, kad būtų daugiau veiksmo, nes... Ta prasme, kad būtų daugiau erdvės prabėgti, nes jeigu bus uždaryta visai, kad nebus kaip prasiveržti jiems. Daugiau dėjimų į krepšį tada būna įdomiau žiūrėti. Net nežinojau. Ne, ledurite tik šiai, kad ko mažesnė, tai daugiau kontakto, daugiau įdomumo, daugiau kovos, daugiau va to nori. Kad nebūtų tokio dailio čiažimo po visą aišį. Ne, ten vienas pasuojasi gražiai. Neįdomu žmonėm tokio gražiai, kuriem. Tai įdomu visą laiką kova. Ta, tarkim, tas Giannis Antetokounmpo, kur ten yra visiškas frikas, ten, ten kosminio sudimo bičas, ten NBA, ten MVP. Ir jis atvarė į pasaulio čempionatą, savo aikštelę, ten visi susispaudė, jam nėra kur bėgti, jis tiesiog negali fiziškai, neturi ką padaryti, nes jis ten apibėga, visus apšakinėja, kaip ten balerina, o čia 3 žaidėjai vienoje vietoje stovi, viską jam daryti dabar. Nes skirtingas yra Kanadai, manau, viena lyga, jie ten savo atskirą turi tokią mažytę, kur ten tiesiog eina muštas, ten nėra ledo ritulio, ten yra lasdus, jie turi tas lasdas, bet rezultatas nėra, ne dėl to. Gal mus net apie tą pačią ir kalbam, nes yra, tu susimoki už varžybas ir jeigu trijų muštinių neįvyksta, tau biletą už biletą. čia geras verslo modelis. Nes tu vietinį lygių gali pritraukti žmonės tada bent jau. Aišku, žmonėsgi. O kurios tau buvo sunkiausias varžybos? Kur galbūt peršokot savo lūkesčių, žinai, kur tu galvoji, vau, wow, geras laimėjom. Čia apie rinktinį kalbam. Apie rinktinį kalbam. Ai, atsimenu. Tuoj pasakysiu. Gal su Lenkais, žinok. Kažkodėl man prisimeni. Čia buvo toks čempionatas 2006 metais. Labiausiai įsimintinas, mes žaidėm
jau šiek tiek aukščiau, negu jūs rodėt prieš tai lygoj. Mhm. Čia buvo antras, koks čia buvo? Čia buvo trečias ar ketvirtas net buvo, man atrodo. Tai mes žaidėm trečiam, kur žaidė Lenkai, Austrai, Olandai, Estai. Tuo metu Estai mus ten į miltus sukdavo. Tai va, čia 2006, 2005. Ir kas buvo dar? Ir buvo kažkas, gal rumunai buvo, neatsim dar vienas ko. Tai va, tai pirmos varžybos mes Estų 7-3, wow visi, tai tada žaidė su mumis ir Dainius Bauba, Zubrus nebuvo, man atrodo, Kasparo nebuvo. Tai žodžiu, laimim prieš Estus, nesuprantam, kas čia įvyko. Ten maždaug rašė laikraščiai Lietuvos traukinys, atvažiavo, pervažiavo Estus ten, Estijoje, namuose pas juos. Antros varžybos sužėm su Olandais 5-5, tada trečios varžybos aplošėm Lenkus 2-1, kur visą laiką Lenkai stiprus. Ir ten toks NHL dar tuo metu žaidė pas juos Marė kažkoks, neatsiminiau pavardės dabar. Prieš juos laimim 2-1. Ir viskas tada paskutinė, dar man atrodo silpna komanda kažkokia. Nugalim ir lieka paskutinės prieš Austrus. Mhm. Jeigu laimim prieš Austrus, mes išeinam, ai va, mes išeinam, kadangi buvo kitaip grupės, buvo dvi grupės po 6. Tai jeigu mes išeinam, užimam pirmą vietą, mes išeinam iš karto į A-divizioną. Okay. Iš karto, prieš kanadiečius, rusus, prieš tą. Mm-hmm. Va, kur buvo didžiausias žiotažas. Tai po pirmo kėlinio 2-0 berods, po antro 3-3 ir 5-3 pralašė. Čia buvo įsimintiniausias, skaudžiausias. Iki svajonės žaisti prieš Jo. Nu, supranti, bet tikrai... kanadiečius, švedus visus pritrūko dviejų įvarčių. Čia yra visiškas elitas, yra, kur yra, atrodo, kartais, kai vyksta olimpinės, kai žaidžia rusai prieš kažką, ten yra daugiau negu ledo rytulį, žinai. Šakės ten yra, šakės. Bet, ta prasme, man atrodo, va, tarkim, va, vieną kartą išeitų į tokį čempionatą, nu, aš manau, čia būtų kosminis sprogimas, tiek futbole, tiek nu, kiekvienoje toje šakoje, kuri gal truputį primiršta yra Lietuvoje, nu, būtų kosminis sprogimai, nes aš manau, tarkim, kažkas gerai palygino, sako, kaip manot, ką daugiau žiūrėtų, kai Lietuva žaidžia krepšinio pasaulio čempionato finale ar futbolo? Nu, jeigu čia hipotetinis toksai. Aha. Taip, taip. Nu, aš manau, kad dabėjo futbolo. Aišku, dabėjo, dabėjo. Tai ledo rytulį taip pat, jeigu išeitų ten, nu, apdruk ten dar pasitektų grupiai kažkur sukovoti, aš manau, čia lūštų borai, na, visi nuo... Čia tiesiog būtų išėjimas, kas nors kažkiek suvokė. Į vien tik patekimas ten ir... Tai taip sakau, ir atrodo, va, vienos rankinės būtų buvusios ir būtų jau galbūt visa istorija pakrypus kitaip jau netgi. Nu... Taip. Jo. Jo, taip, taip. Ir dar čia va, man labai, labai teko ir internete komentarų paskaityti, kai rašiaus. Buvo rašę, kad ir čia apie jūs, ir apie tave, kad, na čia, ai, sportininkas, durnas, ką čia tu durnių interviu įmat, agresyvus. Kokiu dar yra stereotipų apie ledarių, tai apie tave patį teko girdėti? Kad čia tipo, kur galbūt, nu, kur visiškai netitinka realybės, be abejo, bet... Nu, mažai kas supranta, kad ledo rytulis žiauriai protingas žaidimas. Ta prasme, nu, ten taktikų visą laiką. Aš čia paimu iš komentatorių. Jo, taktikų iš vis daug. Tu turi, jeigu ten nesusivoki, nežinai ten kažkokio derinio, kažkokio išėjimo, kažko to, tai nu, sunku. Ta prasme, greičiausia sporto, komandinė sporto šoka pasaulyje, greičiausia sporto šoka. Tai tu ant tų pačių žuliekdamas... Turi rytulį valdyti, matyt, ir turi sprendimus priimt greitus. Ten atiduot, ten pasisukau, ten tas, ten nuėjo viską matyt. Ta prasme, jeigu nėra čia, tai tu toli nenukeliausi. Čia nu nemato mūsų klausytojai, bet viršui va čia va. Galvelė, jeigu nėra, tai tu toli nenueisi, nes ten, kas žaidžia aukščiau, ten yra galvos, ten su galvom. Čia tiesiog aš norėjau labai... Ta prasme, ir galva, ir kūnas. Jo, yra tas stereotipas, žinai. Bet čia nėra, kad tu paimsi ir tu lieki. Nu, kraštų gal praleiksi ten kažkur mesi, bet tai tavo toks ir baigėsi. Aš ir pats būna kartais pasigaunant tos stereotipų, kurio ten susitingėsi kokio nors kovotojų. Ai, galvoju, čia, aišku, galvoju, už mane pratingesnis, ką aš čia galvoju, aš nei, dabar smė. Be visokiausių yra, bet tai... Tiesiog norisi visą laiką apeiti jos. Dar vienas klausimas turėjau dėl traumų, buvo labai įdomu. Kokios būna dažniausios traumos, apart tų visų ten gavimo iš šaibos ar ten dantų net iš... Jo, tai gavimas šaibos, čia aš tokiom traumom nevadini, čia yra geruose varžybose kasdienybė, gauti kažkur iš rytulio, tai kitos apsaugos rodo ir yra, bet tu visą laiką pritupi, blokuoji, ten tą darai. Tai atblokavimas yra, rytulio yra vienas iš kiečiausių momentų, ta prasme, pasijaukoti prieš rytulio, kuris krenda 100 km. Tai, bet apie traumas kalbant, tai pečiai... Ir keliai. Bet netraumingesnis negu... Oi, netraumingesnis lyginant su futbolais ir kitais sporto šakomis. Mhm. Tikrai. Nu,
Tu pasiruošęs, ta prasme. Jo, kai buvo tas video, kur treneris iš šaibos gavo, siog nusivalė kraują. Toliau žaidžiam, viskas tarkoja. Tai vat prie rytulio taip įpranti, tas skausmas raumens tik bėgi, kad kažkur į kokį kaulą neužvarytų, kažkur į tokius, bet ten, kur raumont, skauda, bet... Ir dar toks paskutinis iš manęs būtų, kai tarkim dvi komandos ar ne, sėdi savo tose būdelėse ir vis tiek yra labai didelė įtampa, tave skiria tik tais stiklas. Arba būna, kad net nėra stiklo kartais, tiesiog būna durelės. Kas... Ir būna tikriausiai tas toks kažkoks ir su kitu treneriu galbūt kartais toks pyktis, pjaunotis ar kaip vat, būtent atrodo ta pusė, nes tu, mes tai nematom, žinai. Turi minį ant pačio suliuko, kuris žaidėjai. Ant pačio suliuko, kaip visi žaidėjai. Ar mėto nu, replikas, ar tiesiog bandot išlikti solidus gerai, bet kartais vis tiek. Nu, kažkaip bandom išlikti solidus, kažkaip tai tam aukštesniam lygi visur, tai toks išlieki, niekada. Ha. Iš vis tokia yra taisyklė, kad už ledo ribų, kas jau nu, baigėsi viskas. Viskas ant ledo. Ant ledo gali daug daryti, sakyti. Ta prasme, jo. Gali sakyti, tu durnius, tu toks anoks, aš ten su tavim. Tu gali, svarbu neįžeidinėti ten kitų asmenų, ten jo mamo, panašiai, bet daug sukiaustų, žiūrėk, čia aš nemokytų, iš vis blogas žaidėjas su toks anoks, tu gali varyti ledo, bet už ledo ribų viskas, baigėsi varžybos, baigėsi treniruoti, tu jau su jo bendrauji, tu su jo šneki, tu... Aš jau dabar palauštas, man pasakė. Ar labai veikia šitas psichologiškai, kai tarkim ant ledo tau kažką sako? Tai daug veikia kažką, veikia, aišku, visai. Tau man veikdavo Anglijai šiek tiek, kai veikdavo, nu, taip nervuodavo, kaip atvažiuodavo iš Rytų Europos, tai Anglijai ir visą laiką. Tu ten iš Rytų Europos, tu Lenkas, tu ten toks, tu ten Rusas, tu komandų Rusas, sakau, nu ne Rusas, gi sakau, 100 kartų sakiau, Lietuvis, ne Rusas. Taip. Tai koks skirtumas, nežinom ten tas, tai sakau, aš tau, dabar žinosi, aš Lietuvis, mes va Lietuva, va ten esam. Tai va tokie nervuodavo šiek bet tiek. Čia komandos viduj būdavo ar tarp varžovų? Ir viduj, ir ant ledo būdavo, kad visą laiką būdavo toks man, tipo, mane įskaudint labiausiai, tai per tą pusę, kad tu ten iš ten, tu čia vos ne ubagas, čia atvažiavai maždaug. Iš tos buvo pusės, bet nes kažkaip nekreipdau dėmesio, ten buvo labai toks, nu, profesionalus mano atsinešimas, nes nu, ten mano atvažiavau ten tik žaisti. Ir, ir aš gal paskutinį klausimą, bet jis yra, gal nežinau, bus, nežinau, gal tokia diskusija kažkokia, ar, kaip manai, kadangi Lietuvoje nu, nėra stiprios lygos ledo ritulio vyrų, ar pirma reiktų kažkokių gerų arenų didesnių, ir tada atsirastų geros komandos, ar pirma turėtų atsirasti gera kažkokia komanda, kuri kažką kažkur nuveikia daugiau, ir tada atsirastų kažkokie aikštynai ir arenos. Nes futbolė tam žinai diskusija, čia višta ar kiaušinis pirmiau, vos ne. Tai ar pirma turi būti stadionas, tada rezultatai, ar pirma kažkas gerai sužais ir tada bus stadionas. Ir čia vieni argumentuoja taip, kiti taip. Nu, labai iš tos pusės pasisukai. Tai ta prasme... Jeigu bus daugiau, būtų daugiau čiožyklų, tai aš tikiu, kad dabar būtų daugiau trenerių, būtų daugiau vaikų ir iš tie talentai atsirinktų tie, kurie labiau nu, labiau įgūdė tą sporto šaką, jie kažkur eitų ir kažkur užeitų. Kalbant apie Lietuvos čempionatą, tai va, jeigu daugiau čiožyklų, daugiau vaikų, tai reiškia daugiau komandų vaikų, daugiau jaunimo komandų ir daugiau vaikų, norėtų žaisti Lietuvoje ir būtų tų komandų. Čia kalbant apie Lietuvos čempionatą, jeigu norim, kad būtų daugiau komandų. Bet kitas yra turėti vieną komandą, stiprią komandą, ir su ją garsinti Lietuvą, žaidžiant Latvijos čempionatę, Baltarusijos čempionatę, ir taip toliau surinkai geriausias, kaip maždaug rinktinės lygio žaidėjus, jie moki pinigus, jie čia ir turi tokią komandą, ir garsinį žaidį Latvijos čempionatas, geras čempionatas. Ir man atrodo, to pačiu būtų labai gerai ir rinktiniai, nes jie treniruojasi visuomet kartu, ne? Link to eini, bet nu, pinigai viskas atsimuša į tą patį. Nes man atrodo... Iš arenos tu nesurinksi tiek į žiūrovą, kad tu galėtum sauliai žaisti Latvijos čempionatė, važinėti tenais, juos čia pasikviesti ir taip. Aš dabar bijausiu, man atrodo, Baltarusiai daro taip su tinkliniu, aš bijau pamanoti, ar su rankiniu, kad jie tiesiog yra surinkę bet kokią kainą visus žaidėjus geriausius, ar rankinis, man atrodo. Kad jie visi kartu žaistų, treniruotųsi ir po to jų rinktinė, taip pasmė, kad geriau žaistų. Ir man atrodo, čia labai pasiteisinęs. Aš bijau pamanoti dabar tikrai. Aišku, faina, tai mes net kalbam ir apie jaunimo, per 15-16 metų, surinkai geriausių tobulėjimas, pakelt aukščiau, kad meistriškumo vaikų, tai surinkai jaunimą geriausią ir viskas tas jaunimas važiuoja į Latvijos čempionatį žaisti, sakykim, tai Baltarusijos čempionatį žaidžia tą rinktinį.
tą jaunimo rinkinį. Iš to jaunimo žie kyla, kažkur išvažiuoja kažkas vėl ir taip toliau. Čia pagrindiniai ar žemesniai lygai kažkokai galvojat? Ne, tai čia aukščiausiai gali žaisti su geriausiu jaunimu surinkęs 16 mečius, žaidi Latvijos klubiniam tam aukščiausiam lygiui ir su jais kapojas ten lygių. Ta prasme, normaliai surinkus geriausius savus, kurie ten turim, yra būtų kaip bazė, treniruosi du kartus per dieną, ten eina toliau į mokyklą kaip sporto mokykla maždaug. Realiai tai kaip aukščiausia. Akademija futbolą tik pasisekusi. Taip, tai Lietuvos čempionatas, kad būtų geresnė, reikia žaidėjų, reikia komandų. Tai vat sunkiausia yra išlaikyti tuos 12 mečių, 13 mečių, 14 mečių, 15 mečių, nes čia tas, kaip ir visam sporte, tas yra virsmas savęs nepatenkinimo ir viskas. Man nepatinka, aš einu kažkur dar ieškoti. Labai daug metą būrelius ir eina kitur. Tai va, aš jau link to einu, kaip einu, mano va, vyriausiai 11-mečiai, 12-mečiai, tai va čia bus tas darbas sunkiausias, kad nei vieno vaiko bandyti nepaleis. Mhm. Aš dabar jau kažkas išeina, tai aš jau nepaleidžiu. Žinai, tada tampa jau tas nebemalonus tas, nu tai jau tampa tas toks atleto gyvenimas, kur jau tu turi daugiau įdėti, kad kažką pasiekt. Jau nebėra tas toks malonumas, žinai, didelis. Taip, jau tu turi savęs spausti, jau tau skauda tuo metu, bet... Nu ir taip, bet dažniausiai dėl to, kad neranda komandų savęs, pavyzdžiui, jisai galbūt taip, negauna rolės. Jisai mato, kad tas geresnis, tas, ar aš čia kažką veikiu, ar aš čia man kažkaip, ar aš čia naudingas, ar man čia sekasi gerai. Okay. Tai aš galvoju, kad jiem reikia kuo daugiau tiem vaikam duoti rolį. Va, tu geriausias mano gynėjas, geriausiai ten išmušinėjai rytulį, geriausiai tokių nėra aplinkui, tu vienintelis čia, varyk, tu kažkokia duoti jiem tokį, kad jisai motyvuoti. Jo, motyvacija. Dar klausimas gimė, o įmanoma vėlai pradėjus daug pasiekti kažko, tai ten tarkim... Labai sunkiai, žinok, žiauriai sunkiai. Tai čia... Gali iš patirties pasakyti, ne? Viena sunkiausių sporto šakų, vat yra TSN tokia, aš ne vienam jau sakau, buvo padarę tyrimą, kokios sporto šakos sunkiausiai išmokstamos. Tai ir išmokstamos, ir kaip sakant, kaip ir kultivuojamos, gal sakykim, taip žodis tas. Tai boksas pirmoji buvo ledo ritulis antroji. Okay. O toliau krepšinis jau ten ir kiti sporto šakos ten daug toliau. Tai sunkus, nu taip. Ta prasme, nuo 5-6 metų turi. Ir daug treniruočių tai yra. 3-4 treniruotės per savaitę turi būti. Ir nes man atrodo, pavyzdžiui, kad krepšinė yra tas gerai, kad tu, tarkim, gali lengviau iš kito sporto persirinti. Tu gali būti bėgikas ir, ta prasme, atėjęs tenais, ten tu gali būti, nežinau, šuolininkas ar dar kažkas, ir tave gali išmokyti lengviau. O čia daugiau dalykų, kurie daug ką pačių žodžiu. Taigi pačių žodžiu, kaip tu mokysi vaikščioti mažas metų, taip tu čia turi 5 metų vėl pradėti vaikščioti ant ledo. Ir vaikštai, nieks nečiūrėjo, ateina vaikai ir vaikštosiu. Nu dabar aš čiuošiu vaikas. O kaip? Sakau, ne. Kaip greit persilaužia maždaug būna? Tai sunkiausia būna su pačiais mažiausiais, kad lūkesčiai jų, kad ateisiu, lėksiu, wow. Tai va tą iš karto, niekur nelėksi, ledas yra slidus, atsimink, slidus, nugriusi daug kartų, bet nepasiduok, kitą dieną tai bus lengviau. Mhm. Iš pradžių vaikščiok ir vaikštusi, vaikšto, jau čia jau gali biškiai atsispir daugiau, parodai spirimus kelis. Ir taip labai palaipsniui, Bet jau 3-4 metus pačiuorus, jau vaikas pradeda mėgautis. Ta prasme, aš ir netgi vat ir apie manto, kaip sakant, amžyje, irgi mėgėjas, jeigu vat atėjęs, nežinau, 25, 30, 35, nesvarbu. Mano toks, aš kelis mėgėjus esu taip ištreniravęs jau ir taip pamatęs, nuo kada prasideda mėgavimas, tai 3 metai. Apie 3 metus treniruojantis, palauk, treniruojantis kokius 3 kartus per savaitę, reguliariai, 3-4. Jeigu vieną kartą, tai va, tokie, kurie ateina vieną kartą, man šiek tiek atrodo, 10 metų, 15, kol tu pradėsi mėgautis, atiduot perdavimą draugui, mesti vartus, įmušti įvartį galų gale. Čiuošti jau stabiliai, jaukiai čiuošti. Tai 3 metai. Kažkur. Tai va, reikia pradėti aikštį treniruojas. Gerai, Mindaugai, ačiū tau, kai atėjai šiandien. Ačiū labai. Kažką, labai gerai. Mindaugas istorijas, jo. Ačiū, kaip galima tave rasti Instagram'e? Tiesiog Mindaugas Kieras. Mindaugas Kieras Instagram'e, taip. Neužsislapinęs niekas. Sumėsim visą informaciją. Sekite, leiskite savo vaikus, smagus sportas tikrai. Jo, žiauriai užugdysit vaikų skūrą ir šiaip taps kieti. Aš pats užsimainu dabar daugiau pasidomėti. Taip, šiaip ledas yra
vaikui atėjus su tokiom aprangom, dar truputėlį pradės, su tokiom aprangom, kokias dabar turi vaikai, tai stebėsi, mes tokių neturėjom. Ten būdavo iš kažkur atvežtos, iš Rusijos, importinės kažkokios suaugusios aprangos, mažamečių, septynmečių, ten pirštinės iki alkūnių. Jo. Net alkūnių dėti netrodo nereikėdavo, nes tokios pirštinės ilgos. O dabar visi turi pilnas aprangas ir labai gerai sudėliotas, vaikiškas. Tai būna vaikų įsibėgė kalą į bortą, į tą sieną vadinamą. Yra tokie pasisukai mane, aš jau ten už galvos sėmės, atsisuka, su šypsena pasižiūrėjau. Let's go, varom toliau, vėl jisai varo kažkur, vėl daužas. Jam tas ledos, lidumas ir čiužimas, nu žiauri gerai motyvuoja. Ja, tai va, sekite ir Hockey Punks, ir Mindaugą Kierą, ir Lietuvos rinktinę žiūrėkite. Galim tikrai iškelti daugiau sportų negu... Visiškai. Ir taip pat mėgite ir krepšinį, nes jis irgi yra geras sportas. Čia... Bet ledo ritulį labiau. Nepamirškite, galima domėlis ir penkiais sportais vienu metu ir daug kas daro. Ir, žodžiu, labai nuostabus dalykas yra. Ir iki kitų kartų. Ačiū.